Labas vakaras tiesioginių Žalgirio Facebook transliacijų žiūrovai. Kaip visuomet Eurolygos rungtynių dieną čia Kauno Žalgirio arenoje mes kalbinome mūsų pašnekovų Žalgiris TV studijoje ir šiandien turime mūsų jaunosios komandos pašnekovą Žalgirio komandos dublerių žaidėją Matą Jogėlą. Sveikas, Matai. Pradėkim nuo tos nelabai smagios kai kam istorijos. Edgaras Ulanovas turėjo nosies traumą. Ir žinau, kad tame epizode ir tu dalyvai. Papasakok, kaip ten viskas atrodė. Na, tiesiog žaidėm 4-4 ir taip gavosi, kad aš viržiausi link krepšio ir trenkiau šaltūnės jam netyčia ir pataikiau nosį. Na, ir žaidybinis epizodas. Taip, tikrai nespecialiai aš. Žaidybinis epizodas. Papasakok apie tavo treniruotę su Žalgirio komanda. Kada jau pirmą kartą prisijungi prie vyrų komandos ir kaip sekasi kol kas? Tai pirmą kartą prisijungiau į pirmą treniruotę jau gruodžio mėnesį, man atrodo. Tai buvo keli traumuoti žaidėjai, tai man teko pakeisti. Tai tikrai nevaikštų labai dažnai, kada reikia padėti, kada reikia pakeisti kitą žaidėją. O sekasi, tai nežinau. Sunku, tikrai nėra lengva. Tikrai labai sunku. O kaip iš pradžių viskas buvo? Ar nejauku buvo, nedrasu treniruotėse, kaip pamini tą pirmą kartą? Tikrai buvo nedrasu, bet tikrai, va, kiek pažįstu Paulių Valinską, Gytį Masiulį, tai padrasindavo, patardavo, pasakydavo, jei ko nežinodavau, tikrai. Tai buvo į ką greipis, ar ne? Tai ir tie patys vyresni žaidėjai padrasindavo, kažkiek, jei ko nežinodavau, tai paklausdavau. Kaip treneriai, randi kontaktą su jais, su Jasikevičiumi, pavyzdžiui? Na, taip asmeniškai neteko kalbėti, man tikrai dar treniruotės, tai nežinau, daugiau gal tų pastabų gaunu. Praėjusiame sezone tu turėjai keletą traumų, ar ne? Papasakok, kaip pats atsigauni, kaip jautiesi įsivažiuodamas į šio sezono nacionalinės krepšinio lygos kovas? Po tų traumų tikrai niekada nėra lengva, tai tikrai ir psichologiškai reikia atsigauti ir viską, bet tai tiesiog stengiuosi, dirbu papildomai kažkiek, kiek įmanoma ir pabiškį grįžti į tą savo žaidimą tokį. O kaip vertini komandos pasirodymą? Kol kas penktoji vieta nacionaliniai krepšinio lygoje atrodo visai neblogas rezultatas tokiai jaunai komandai kaip Žalgirio dubleriai. Na, tikrai, iš tikrųjų net nesitikėjau, kad taip aukštai stovėsim, nes mes esam jauniausia komanda lygoje, tai vyriausias 19 metų žaidėjas, tai tikrai nesitikėjau ir džiaugiuosi, kad mums taip puikiai sekas, tikiuosi, tai seksis ir toliau. Galvoju, kiek toli gali žygiuoti jūsų komanda šiame sezone, ar realu patekti, tarkim, į finalo ketvirtį? Taip, realu, mes labai norim visi ir tikrai stengsimės tą padaryti, nes tik manau, tikrai galim žaisti, mes jau parodėm ne prieš vieną komandą ir tikrai galime patekti į finalinį ketvirtį. Komandoje yra labai daug jaunų žaidėjų, yra ir debiutantų. Kaip tu galvoji, kaip jiems sekasi įsilieti į aukštesnį lygį jų karjerose? Į aukštesnį lygį, tai nežinau, viskas eina po biškį. Aišku, nėra lengva, naujokam atėjus iš kart kiti žaidėjai žaidė regionų krepšinio lygoje, tai į NKL, į nacionalinę lygą tikrai nėra lengva patekti, bet sakau, po biškį visi įsivažiuoja ir viskas puikiai einas. Šiam kaip vienam iš vyresnių tenka padalinti patarimų? Kartais būna, jo, tenka ir pašaukti biškiai ant kitų, bet tai, nu, dar pats negaliu labai dalinti daug tų patarimų, nes man pačiam dar daug trūksta ko, tai, bet kartais, nu, mes pasikalbam dažniausiai tarpusavį, patariam vienas kitam ir taip geriau, nes dar esam jauni, tai nelabai kažką galim ir patarimų duoti. Na, pakalbėkim apie Kauno Žalgirio komandą, tikriausiai stebi jos žaidimą Eurolygoje, kaip tau kol kas viskas patinka? Na, tikrai labai džiaugiuosi, kad Žalgiris taip aukštai stovi, dabar šeštoj vietoj, kiek mačiau, tikrai gal nesitikėjau taip, kad treneris Šarūnas Jasikevičius tikrai puikiai sustatęs komandą, jisai žaidėjai žino, ko nori treneris ir jie, manau, tą puikiai daro kol kas ir viskas einasi gerai. Kas tau pačiam labiausiai patinka Žalgirio komandos žaidime šiame sezone? Ar kažkoks žaidėjas, ar kažkokie žaidimo aspektai, gal kažką gali išskirti? Na, žaidėjas, tai nežinau, gal Ulanovas, gal daug yra tų. Ta prasme, Ulanovas, tai nugara labai gerai žaidžia, man patinka. Milaknis labai gerai, tritaškius, Vaitas taip pat yra tikrai gerų žaidėjų. Na, šiandien rungtynė su Tel Avivo Maccabi klubu. Ar kažką nujaučia, Mato Jogėlo širdis, kaip ten gali šiandien susiklostyti rungtynės, kažkokį nujautą yra, kaip viskas susiklosti? Aš labai norėčiau, kad Žalgiris laimėtų, nes kiek mačiau turnyrinę lentelę, tai jie ten 6-8 vietas dalinasi.
jeigu sustabdysiu greitą palimą, manau, Žalgiris turėtų laimėti, ir jeigu neįsivels į tas taškų lenktynes, kaip sakoma. O kartu su kitais dublerių žaidėjais, ar dažna būna pokalbių tema, pavyzdžiui, po Eurolygos rungtynių, kaip Žalgiriui sekėsi, ar diskutuojat rūbiniai? Na, padiskutuojam, aišku, bet dažniausiai jo pakalbam, bet, nu, nežinau, būna, aišku, padiskutuojam, taip, minimaliai, jo. Labai daug neįsiplečiam, bet... Žinau, kad rungtynės čia stebite visai Žalgirio komandos suliuko, ar ne, ar daug jūsų susirenka į rungtynės? Visada visa komanda ateina pas mus, tai ja, visi labai, nes galima klausytis, ką Jasikevičius, treneris, sako žaidėjom, ko nori iš jų, kokias pastabas, mes galim viską girdėti ir reaguoti taip pat. Taip. Matai, dėkui tau labai, ačiū, kad apsilankėjai mūsų studijoje. Tai buvo Matas Jogėla, su kurio ką tik kalbėjome prieš rungtynes tarp Kauno Žalgirio Tel Avivo Maccabi klubų. Netrukus Kauno Žalgirio komanda susitiks su Izraelio klubu. Žinoma, palinkėsime mūsų komandai iškovoti pergalę, kurios tikrai labai reikia Eurolygos turnyro lentelėje. O dabar tiek, ir netrukus jūs laukia Eurolygos rungtynės. Iki, mylėjai.